Koranas – Biblija ir islamo dilema, taigi Koranas patvirtina įkvėpimą, išsaugojimą ir šventraščių, kurie prieštarauja patys savo autoritetą. Ir tai yra problema. Yra dvi galimybės. Arba krikščionys turi įkvėptą, išsaugotą, autoritetingą Dievo žodį, arba mes ne. Tai vienintelės dvi galimybės. Jei turime įkvėptą, išsaugotą, autoritetingą Dievo žodį, islamas yra klaidingas, nes islamas prieštarauja tam, ką turime. Jei neturime įkvėpto, išsaugoto, autoritetingo Dievo žodžio, islamas yra klaidingas, nes Koranas patvirtina mūsų knygos įkvėpimą, išsaugojimą ir autoritetą. Tai vienas ar kitas. Jei tai įkvėptas, išsaugotas, autoritetingas Dievo žodis, islamas yra klaidingas, nes islamas prieštarauja šiai knygai. Taigi, tai viena galimybė. Kita galimybė yra ta, kad mes neturime įkvėpto, išsaugoto, autoritetingo Dievo žodžio. Taigi, jei Evangelija yra Dievo žodis, islamas yra klaidingas. Jei Evangelija nėra Dievo žodis, islamas yra klaidingas. Bet kuriuo būdu? Islamas yra netikras. Musulmonai turi atmesti Bibliją, nes Biblija prieštarauja Koranui. Tačiau musulmonai čia turi problemų. Koranas skelbia, kad Tora ir Evangelija apreiškė Allahas. 3 sura, nuo 3 iki 4 eilutės. Jis atskleidė jums knygą su tiesa, patikrindamas tai, kas yra prieš ją. Ir jis apreiškė Torą ir Evangeliją anksčiau. Vienas iš prigimties ar esmės, bet trys asmeniškai – tėvas, sūnus ir šventoji dvasė. Sūnus įžengė į kūrybą kaip Jėzus iš Nazareto. Jėzus mirė ant kryžiaus už nuodėmes ir prisikėlė iš numirusių. Koranas visą tai neigia, todėl musulmonas negali sakyti, kad jis tiki Bibliją arba kad Allahas ir Biblijos dievas yra tas pats dievas. Musulmonai žino, kad pagal islamo žydų ir krikščionių knygas tariamai įkvėpė Allahas. Štai kodėl jie sako sugadinti, o ne tik sako, kad jie niekada nebuvo Dievo žodis ar kažkas panašaus. Nepaisant aiškaus Allaho pareiškimo, kad niekas negali pakeisti jo žodžių, daugelis musulmonų tvirtina, kad Evangeliją sugadino apaštalas Paulius arba vėlesni krikščionys. O ne, apaštalas Paulius mane nugalėjo, todėl tavo dievas skamba silpnai. Mūsų draugai musulmonai mums sako, kad Allahas negalėjo apsaugoti Toros ir Evangelijos ir kad abu apreiškimai buvo sugadinti žmonių. Tai, ką Allahas atsiuntė vadovauti žmonėms, galiausiai suklaidino žmonės, įtikindamas krikščionis, kad dievas yra trejybė ir kad Jėzus mirė ant kryžiaus už nuodėmes. Žinoma, turėtume suglumti, kai musulmonai mums sako, kad Tora ir Evangelija buvo pakeistos, nes Koranas teigia, kad niekas negali pakeisti Allaho žodžių. 18 sura, 27 eilutė. Ir kartok, kas tau buvo apreikšta tavo viešpaties knygoje. Niekas negali pakeisti jo žodžių, ir jūs nerasite prieglobščio be jo. Ir vėl, jūs galite vaikščioti iki 10 draugų musulmonų, 10 iš 10 jūsų draugų musulmonų anksčiau to neskaitė. Jie nežino, kad tai čia. Tas pats skyrius sura 5 eilutės, 68. Sakykite, o knygos žmonės, jūs neturite pagrindo atsistoti, nebent tvirtai laikysite Toros, Evangelijos ir viso apreiškimo, kurį jums atnešė jūsų viešpats. Labai keista pasakyti, jei jis manytų, kad Tora ir Evangelija buvo sugadinti. Ši eilutė reiškia tik tai, kad niekas negali pakeisti Korano. Tačiau eilutėje nesakoma, kad niekas negali pakeisti Korano. Sakoma, kad niekas negali pakeisti Allaho žodžių. O Tora ir Evangelija pagal Koraną yra Allaho žodžiai. Jei Evangelija yra sugadinta, galime tik stebėtis, kodėl Koranas sako, kad krikščionys tebeturėjo Evangeliją Mahometo laikais. Daugelis musulmonų krikščionims sako visai kitaip. Jie sako, mes netikime tavo knygą, nes ji sugadinta, o tavo dievas yra netikras dievas. Jei musulmonams liepiama sakyti, kad jie tiki tuo, kas mums buvo apreikšta, kodėl jie sako, kad netiki Biblija vieninteliu mūsų turimu apreiškimu, ir jei jiems liepiama sakyti, kad mūsų dievas ir jų dievas yra vienas, kodėl jie sako, kad mūsų dievas yra netikras dievas? Koranas įsako musulmonams sakyti krikščionims, mes tikime tuo, kas mums buvo apreikšta, ir tuo, kas buvo atskleista jums.
Mūsų Dievas ir jūsų Dievas yra vienas, ir mes jam paklūstame. Koranas aiškiai teigia, kad Evangelija yra autoritetinga krikščionims, ir tai turi prasme tik tuo atveju, jei Korano autorius tikėjo, kad krikščionys turi Dievo žodį. Tačiau Evangelija buvo autoritetinga ne tik krikščionims. Tai taip pat buvo autoritetinga pačiam Mahometui, taigi ir musulmonams. Vieną dieną Mahometas pradėjo abejoti savo apreiškimais. Atsakydamas į šias abejones, Allahas įsakė Mahometui: eiti pas knygos žmonės, žydus ir krikščionis, prašyti patvirtinimo. Patikrinęs tai, kas yra anksčiau, pagal šį vertimą, jis atskleidė Torą ir Evangeliją anksčiau, kaip gairę žmonijai. Atkreipkite dėmesį, kad net ir ten Tora ir Evangelija buvo apreikštos kaip gairės žmonijai. Gerai, ar apaštalas Paulius juos sugadino? Musulmonai šiandien elgiasi taip, tarsi Koranas smerktų Bibliją. Kadangi Biblija prieštarauja Koranui, musulmonai mano, kad Biblija turi būti atmesta. Tačiau Korane viskas yra visiškai priešingai. Biblija teisė Koraną, o pats Mahometas galėjo patvirtinti savo apreiškimus tik patikrinęs, ar jie atitinka knygos žmonių šventraščius. Kadangi Mahometas ir toliau skelbė islamą, jis, matyt, į šį išbandymą nežiūrėjo labai rimtai. Jei jis būtų ėjęs į knygos žmonės ieškoti patvirtinimo, būtų priverstas atmesti Koraną, nes Koranas kelia musulmonus į neišvengiamą dilemą. Patvirtindamas šventraščius, kurie prieštarauja pagrindiniams jo mokymams, islamas naikina save. Todėl musulmonai, kurie nenori tikėti religiją, kuri save naikina, turės susirasti naują religiją. Jei Evangelija yra sugadinta, galime tik stebėtis, kodėl Koranas sako, kad krikščionys tebeturėjo Evangeliją Mahometo laikais. 7 sura, 157 eilutė. Tie, kurie seka pasiuntinį beraštį pranašą, kurį randa paminėta savo šventrašiuose, Toroje ir Evangelijoje. Būtent jie klestės. Kaip krikščionys galėjo rasti Evangelijoje paminėtą Mahometą, kai Evangelija tariamai buvo sugadinta prieš šimtmečius? Ar Allahas sako, kad Mahometas paminėtas mūsų sugadintuose raštuose? Tačiau Mahometas mūsų raštuose visai neminimas, išskyrus tai, kad tai yra dalis bendro įspėjimo apie netikrus pranašus, kurie ateina atitraukti žmonių nuo Evangelijos. Ir jei rastume, kad Mahometas paminėtas mūsų raštuose, kaip žinotume, kad tai nebuvo viena iš sugadintų dalių, ir kadangi mūsų šventrašiai prieštarauja islamui, kodėl Allahas turėtų kreiptis į juos kaip į islamo įrodymą? Tačiau Allahas eina daug toliau. Jis įsako krikščionims teisti pagal Evangeliją. Skatinkime savo draugus musulmonus paklusti Evangelijai, kaip liepia abi mūsų religijos. Jei Evangelija yra Dievo žodis, islamas yra klaidingas. Jei Evangelija nėra Dievo žodis, islamas yra klaidingas. Bet kuriuo būdu? Islamas yra netikras. Tai gana didelė problema.